Nuotaikos geras, noriu pasveikinti komandą. Gera pergalė, darbinga. Laukiam sunkių rungtynių, norėjom sunkių rungtynių. Įdomu, visiems įdomu, teisingai. Ir gera pergalė, ką daugiau galiu pasakyti. Tokios atkaklios rungtynės iki pat pabaigos, kaip pavyko geriau ten užbaigti reikalus aikšteliai? Manau, gal porą atakų gynybų niekaip negalėjom susidengti prasiveržimą, nors ir keitėmės. Padėjo porą atakų sustabdyti jos zoninę gynybą. Gerai šiek tiek jos išmušė iš ritmo. Patys išpildėme maždaug tą, ką norėjom. Turėjo metimus savo tokius laisvus ir įvedėm Jomantui, kuris gerai atmetinėjo. Apie tą gynybą dar šnekant šiandien ne kartą dvigubino tvaržus po krepšių, ten ir Čepukaitis ir Lopeta abu dvigubino, toks ir buvo planas? Taip. Taip, nes planavom Vaitkų ir Lekūną dvigubinti, taip pat amerikietį. Toks planas buvo. Aišku, prasileidom taškų, nes nespėdavo niekaip ateit žmogus į pagalbą. Jau ten, kai buvom pavargę, šiek tiek matyt, jau silpnai daeina signalai iki galvos, tai tokios klaidelės pasipylė, kur pradžioje jų nebuvo daugmaž. Kiek jautėsi šį vakar tas Džošo Niukirko trūkumas? Nu, kiekvieno lyderio trūkumas komandai jaučiasi, nes jis yra vienas iš komandos lyderių, jis pelno taškus, jis organizuoja žaidimą, bet šiandien normaliai pakeitė Zigmantavičius, kaip ir problema jautėsi, bet išlindome iš šitos situacijos, kaip sakau. Kokia Niukirko būklė, kada turėtų sugrįžti? Na, dabar tik tai laiko klausimas. Savaitė, dvi, gal trys, nežinau, čia doktorai geriau žino, kaip gyja, nes čia nepagreitinsit. Tokia traumelė, kaip pas Jomantą panašiai. Petrikas Milleris per pirmą pusę buvo žvėris, o antroji dalyje taip akivaizdžiai išsimušė psichologiškai, jis buvo susierzinęs gerokai, diskutavo, draskėsi, nervinosi. Ir man pasirodė, kad Martynas Zigmantavičius prie to žiauriai daug prisidėjo, nes jis prisiklijavo prie jo kaip vantos lapas, nuolat davė jam kontaktą, nervino jį ir išprovokavo kelias jo klaidas pats. Tai čia gal buvo plano dalis išleisti Zigmantavičių kaip pitbulį ant Millerio, kad jisai jį išmuštų iš vėžių? Nu tai plano dalis, kaip jisai pagal poziciją žaidė prieš Millerį, nes taip. Jis jį ir turėjo dengti. Vat ir mūsų skirtumas pasirodė, jeigu mes žaidžiam dviem pirmais numeriais, kažkas iš jų būtų turėjęs dengti Millerį. Dabar teko Zigmantavičiu ir jis gerai susitvarkė, aišku, kažkiek tai gal išvedė iš kantrybės, išmušė iš ritmo žaidybinio, nes, aišku, Dylanas kažkiek silpniau, dengėsi viens ant vieno, tie greitį jo praėjimą iškart pavykdavo Milleriui, o Zigmantavičius anksčiau jis stabdydavo. Maždaug susitvarkė gynybui, viens prieš vieną. Pas rungtynių galas, kai turėjot plus 4, buvo likę 10 sekundžių. Man asmeniškai tai iš karto priminė rungtynę su Žalgiriu. Vienas pirmųjų sezone, kai gale buvo pergalė kišenėje, bet jinai sprūdo dėl to, kad nepavykdavo išsimest kamuolio iš užribio. Ir aš galvoju, kad jūs po tų rungtynių turėjot nemažai dėmesio ir treniruotėse skirti, ką darom, jeigu va tokia situacija, ne? Su kamuolio grąžinimais į aikštelę. Taip. Kai liko 2 sekundės, aš jam sakau su mumis, viskas gali atsitikti, kas nori. Kas nori, dar mes nelaimėjom rungtynių, tai pasižiūrėkite, ir 2 sekundės liko, tas pats mes beveik praradom kamuolį. Beveik praradom, kai 3 taškai, ačiū Dievui, mūsų buvo. Bet problema tame, kad mes nepastatom normaliai užtvarų tais momentais. Pasižiūrėkite, ten kokį jau 3 įsimetimą, kai įsimetėm, normaliai įsimetėm. Kai buvo užtvaras, nubėgo žmogus, gavo kamuolį, kuris laisvas, ir pas mus problema, arba bloga užtvara arba tas, kuris simeta, neatiduoda laikų perdavimo, laisvasgi nebūsi ten 5 sekundės, tu laisvas būni 1 sekundė, jeigu laiku nepaduodi, tave uždengs. Urbonas sakė, kad prašė minutės per traukėlės, bet sekretoriatas buvo, sakė, nusisukęs ir nedavė jam per traukėlės, sako, net nežiūrėjo į jį. Tai gal sumokėjot sekretoriatui pinigų, kad nekreiptų dėmesio į Urboną šiandien? Taip. Taip, po 100 €. Šiandien nežaidėm 100%. Taip, kai buvom susikaupę prieš tai rungtynėse, šiandien nežinėm 100%. Tai tos visos šipsenėlės, tai jo keliai, tarsi jau tik atliktai čia pirmaujam gal, nežinau, čia didžiąją dalį, ne didžiąją, dabar jokio skirtumų.
Ir negalim, ir negalim mes koncentracijos taip pamesti. Šiandien iš viso, nu, paskutinėse keliniuose mes padarėm baudas, kurie mums sumetė 6 taškus, sakyk. Tai čia prabangai yra, su mūsų galvom, tai šiandien buvo negerai, nes nesusikaupė buvo. Viena bauda ten, antro kelinio gale, nu, jie 2 baudas sumetė. Čia vėl dabar, vėl bauda kažkur sugalvoti ten prie vidurio, vėl maina sumetė 2 baudas, nu, visiškai beryšė. Ten dar, ten trajaką bandė mes, dar gavom greitą atgal, nu, tiesiog neįtikėtinė. Tai va tokios smulkmenos, kad šiandien bus nelengva, aš tai tuo net nebejoju, bet kad vat, kažkaip tai vat, nesupratom to. Vat galvelės nebuvo susikaupusios. Nu, nebuvo susikaupusios. Iš karto apie Peino norisi klausti, paskutinės amerikiečių rungtynės čia buvo šiandien? Nu, tikėtina, kad taip. Nes... Nu, tu negali įeit pasimėtit, nesiginti vėl. Nu, tas pats per tą patį, tai ten, žinot, čiagi ne G League ar ten NBA kitą kartą, kur pasimėtai, o ten Hebra tegu gynasi. Nu, ne taip čia ir. Arba nežinai, ką darai, aikštelį, ten gynybą, tai ten turėjom stepautą daryti, sėdėm push underius, daro 2-3 kartus, nu, ta prasme, visiškai išsimušęs vaikas. Bet Peina šiaip brangus malonumas jūsų komandai. Kaip finansiškai atsilieps tokios skirybos? Spręsim taip, kad neatsilieptų. O ko neįvertinot jį pirkdami? Nes dabar jau akivaizdu, kad tai yra klaida. Bet ko nepavyko iki galo įvertinti? Galbūt filtro tokio negaliu prisimti atsakomybę. Čia visi labai įsiūlė aplink. Ir maksimaliai nepadariau to filtro, ką dariau, kas link dėl Patriko, kad ir to džėjus, kaip sakant. Neperleidau taip labai giliai, sakykime. Galbūt taip patikėjau, kad čia, nu, vis tiek Eurolygos turėjęs patirties, bet antrą tai jisai nežaidės, metus nežaidės. Ir matosi, kad jisai, nu, kaip čia, nu, jis nori būti lyderiu, nori būti tuo, kuris daug pelno taškų, o, nu, čia krepšinis pas mus vyksta. Vat atvažiavom nuo dzūkų gavom, pavyzdžiui. Čia krepšinis žaidžia, čia mušas. Tai va to kabiškiai galbūt trūko. Iš jo pusės. Petrikas Milleris antrojo dalyje irgi parodė, kad nėra Eurolygos įžaidėjęs ir labai jau lengvai jį išerzino. Ir Martynas Zigmantavičius išmušė konkrečiai iš vėžių, pradėjo nuo lentos metyti baudų metimus. Tai turbūt, kad irgi kažkoks signalas jums. Ne visada turbūt galima bus juo aklai pasitikėti. Visiškai taip. Visiškai teisingai, visiškas, sakykime, galbūt nesusivaldymas, bet nu, žinot, kada tu esi stiprus, kada tu veržiesi ir tave provokuoja, tave muša, nu jam atsibodo tiesiog, jis eina, sako, kaip, kas čia vyksta, sako, aš nesuprantu, jis manęs klausia, aš jam sakau, kantrybė, dorybė, kentiek. Tai va, tai, bet aišku, kai kur persistengė, tikrai, kai kur persistengė tas karštas kraujas ir jam užvaldė galvą, kad jis norėjo gražinti kažką, tai ten kokiam, tai ten, kaip pavyzdys, Zigmantavičio ar dar kažkam. Nu taip. Taip, yra tiesos. Trūksta, aišku, Matulio su Gecevičium. Kada jie gali grįžti dabar objektyviai žiūrint, nes patys lyg ir sako, kad geriau jaučiasi? Po ryto, greičiausiai po ryto. Kitą savaitę? Na, jo, nežinau, gal kažkas iššaus ir ant ryto, nes nu, labai reikia iš tikro jų to žaidimo, ginto atsidavimo, metimų perimetro, aišku, tritašką irgi, Geco natūralu, ko reikia, irgi galvos ir metimų, tai... Kol kas šitoj vietoje mes turim problemėlių, reikia pripažinti. Šiandien nu, irgi neblizgėjom su pataikymu, net metimais. Taip, nu, taip nesprendėm, sakykim, situacijų metimais, kur galėjom išsimesti, vis tiek bandėm kažkur ten į vidų lypti, nežinau. Nes, nu, kažkur širdyje, kaip sakau, kontroliavom ir paleidom tą galą, nu, visiškai be ryšio su tokiom kvailom baudom. Jei mums gale ką padarė, vien aišku, gaila, kad Ignas užminė tos linijos perimto kamulio, tai būtų įdomu buvę pamatyti, vis jau ten pusiau buvo prasiveržęs, bet nu, yra kaip yra. Jis 3 kartus užminė iš tikrųjų ant linijos, dar ant galinės linijos, vėliau per pakartojimą matėsi. Gali būti, ne, tai užminė, sušilpė teisėjai, viskas aišku, sakau, gaila, kad užminė. Tai va, bet, na, mes buvom šiandien nelabai verti pergalės, reikia pripažinti, nes nebuvom šiandien susikaupę, nes atėjom, na, tokie, biškiai. Tokia, sakykime, su požiūriu labai neteisingu. Treneri, bet ar ne trenerio darbas yra
padaryti taip, jo krepšininkai turėtų teisingą požiūrį. Visada, visada treneris kaltas. Taip, aš šiandien pralaimėjau rungtynės, reikia prisimti atsakomybę, aš pralaimėjau, nekaltinu čia žaidėjų, bet sakau, nu, ta prasme, kad, nu, aš jaučiu juos ir sakau, kokia buvo šiandien situacija, kad jie nebuvo susikaupę. Taip. Tai, aišku, jokingai, kai prašai minutės ir nedavė man minutės galia, tai kažkaip tai irgi taip sekretoriatas sudirbo labai įdomiai, galiu pasakyti. Kai liko prieš tai, kur Vytautą subaudavo, ten bereikalingai. Rėkiu minutę, sekretoriatas visas nusisukęs tarsi specialiai. Man va, tas va nepatiko labai iš tikrųjų. Nežinau. Bet, nu, vis tiek, tai neatmeta, kad galvų negalima pamesti. Yra patyrę žaidėjai, nes negalim šitai pamesti galvų. Tokiose elementariose situacijose, tiesiog elementarios. Tai va, bet, nu, yra kaip yra. Tai po rungtynių su Neptūno tiesioginiam televizijos eterį pasakėt, kad na, va šitos rungtynės jau gal parodė visiems tiems kritikams, kad mes čia nesam tokie prasti, bet gal ateina laikas vėl nuleisti galvas ir vėl dirbti ir nekalbėti garsiai ten tų dalykų, kurie turbūt, kad po Neptūno nebuvo visai teisingi. Ne, aš nenoriu pasakyti, kad ten kritika, ne kritika. Kritika visada reikalinga. Pralaimi, tai turi būti kritika. Visada tai yra normalu. Tai kaip čia... Tai tokia darbo dalis, tai aš net neįsivaizduoju, jeigu žaidėjas blogai sužaidžia, aš sakau jam kritiką. Jeigu aš blogai padarau, aš turiu gauti kritiką, jeigu nelaimim, tai čia natūralu. Aš nesakiau, kad mes čia po Neptūno dabar čia ir mes galingi iš naujo, ne, mes ne apie tai kalbėjom. Aš tik tai pasakiau, kad mes susitvarkėm, apsitvarkėm gynybą, ko šiandien nebuvo vėlgi. Šiandien galvų nebuvo, kvailos pražangos, aš kaip ir sakau, nu visiškai. Šiandien pametėm tokie, per karšti, liktai vedom, jie čia mumimė, ta kartais kokį sunkesnį pastumė, viskas čia baudos nešilpė, nu ir ateik čia dabar aš tau duosim, nu taip krepšinis nesidaro.